Sveiki visi, mano vardas Laimonas ir šiandieną mes atkeliavome prie Žaliakalnio turgavietės, dar kitaip žinomos Zanavykų turgaus, ir pasivaikščiosim aplink turgų, parodysiu, kiek daug įdomių dalykų šitoje vietoje yra. Nedaugelis žino, kad teritorija, kurioje mes dabar einam, kur matome automobilių stovėjimo aikštelę, kažkada buvo pastatyta pirmoji pradinė mokykla, kaip atskiras statinys tarpukario laikotarpį 1929 metais pagal Antano Jokimo projektą iškyla gražus medinukas, didelis statinys, kuris jau sunyko po 90-ųjų metų mūsų nepriklausomybės laikotarpį, o kažkada buvo išskirtinė vieta Žaliakalnio vaikams visiems. Na ir turgus, prie kurio artėjame, jo pradžia yra 1926 metai, tada kai Kauno mieste prie Vienybės aikštės dabartinės buvo įkurtas arklių turgus, veikęs iš tikrųjų nuo senų laikų, nuo caro netgi laikų. Ir 26 metais Užsienio reikalų ministerija nusprendė, kad gana to triukšmo ir kvapų Kauno miesto centre ir nusprendė iškeldinti turgų į šitą teritoriją. Tai pati pradžia kaip po turgavietė šito rajono yra 1926 metai. Laikmečių per 10 metų, 11 metų į priekį, žinom, kad Žaliakalnio turgus su maisto produktais buvo toje vietoje, kur prisikėlimo bažnyčia šiuo metu stovi. Vėlgi 37 metai, kylanti prisikėlimo bažnyčia ir turgus nuspręstas iškelti iš šventoriaus, tai nuo 1937 metų mes turime ir garsiąją turgavietę, kuri jau pilnai išpildė vietinių gyventojų norus. 1961 metais šią turgavietę papildė ir sovietinė didelė prekybinė halė, kuri yra vienas iš išskirtinumų pačio turgaus. Na ir turgaus lankytojai ir Kauno miesto gyventojai puikiai žinojo dar vieną gyventoją šio rajono, tai yra Senbernarė vardu Bitė. Matome skulptoriaus paminklą Šiupšinsko, to paties, kur Zuikis Dzin sėdi Vilniaus gatvėje prie požeminės perėjos. Ir būtent Bitės paminklas pastatytas metai laiko po jos mirties, 2016 metais pavasarį Bitė miršta, o turbūt atsimenate ir tą krepšelį, kurį laiko skulptūroje demonstruojama Bitė su maisto produktais, tai savininkų užtekdavo įdėti pinigėlių į šitą krepšelį ir Bitė keliaudavo į šitą turgavietę, o kartais pasakojama legendos, kad važiuodavo netgi miesto troleibusais ar kitų viešuoju transportu lipusi Bitė, visi ją puikiai pažinojo, visi jie su ją sveikindavosi, visi ją glostydavo ir dabar, jeigu norite savo laimės valandos arba palinkėti kažką tai savo artimiesiam ar savo, paglostykit nosytę Senbernarės ir šita sėkmė turėtų jūs lydėti. Vyresni žmonės atsimena, kad tai buvo viena iš pagrindinių vietų Kaune šitoje teritorijoje, kur buvo prekiaujama ir automobiliais. Tai automobilių turgaus vieta irgi šitoje zonoje yra. Visą laiką keliaudami su grupė atkreipiam dėmesį į balkoną esantį prie turgaus. Štai čia šitoj pusėje paukštis, visi spėlioja, kas tai galėtų būti, kol vieną kartą per langą išlindusi moteriškė mūsų grupiai pasako, kad tai yra Feniksas. Feniksas šitos gatvės kaip skulptūra esanti, kuri simbolizuoja ir šitos gatvės ir turgavietės atgimimą. Matome visai gražią alėją, beveik naujai padarytą šitoje teritorijoje. Matome gatvėje tokius statinius, kurie atrodo truputėlį žemiau negu gatvės lygių su tilteliais. Tai buvo pastatyti ir darbininkų namai šitam rajone tarpukaryje. Gražus medinukai stovėjo. Ir įdomu tai, kad tokia prekybinė gatvė negazdino ir tokių garsių asmenų. Visai šalia šio Žaliakalnio turgavietės gyveno Jadvyga Čiurlionytė, Mikalojaus Konstantino Čiurlionio sesuo mylima, ir taipogi netoliese nuo šitos vietos ir Povilas Čiurlionis, mylimiausias Mikalojaus Konstantino Čiurlionio brolis. Tai stebint ir ieškant informacijos apie tos šeimos gyvenimą,
norėčiau ir parodyti maždaug vietą, kur Jadvyga Čiurlionytė gyveno ir kur dažnai lankydavosi Čiurlionių šeimos atstovai per šventes įvairiausias. Tai kitoj gatvės pusėje esantis kampe namas su gražia lodžija, toje pusėje buvo Jadvygos Čiurlionytės gyvenimo vieta. Žinome, kad Jadvyga ir Valerija Čiurlionytės buvo tos dvi seserys, kurios padėjo išsaugoti Mikalojaus Konstantino Čiurlionio palikimą. Na ir visiškai nuo centrinės Zanavykų gatvės užsukus prie namo mūrinio mus pasitinka dar vienas paminklas su skulptoriaus įrankiais sudėtais šitoje vietoje. Tai paminklas skirtas Bernardui Bučiui, garsiam Kauno miesto skulptoriaus, kurio ir sėjikas yra prie Vytauto didžiojo karo muziejaus, ir Maironio bareljefas prie katedros sukurtas ir dar daugybė kūrinių po visą miestą įsibaršiusio. Ryškiausias kūrinys Bernardo Bučio yra paminklas savo žmonai. 1955 metais sukurtas šitoje vietoje, tai yra Salomėjos Nėries paminklas, kurį galima šiuo metu pamatyti Petrašiūnų panteone, kur jos kapas perkeltas, o kažkada tas paminklas buvo pastatytas irgi Vytauto didžiojo karo muziejuje. Tai vat skulptoriaus namas, jo atminimo akmuo ir jame parašyta, kad šiame name 1951–79 gyveno ir kūrė skulptorius Bernardas Bučas. Matome daugiabutį, kurio kieme yra paslėpta dar viena kiemo galerija, vadinama šito rajono. Tai Vytenį Jaką, kurį jau sutikome ekskursijose su įvairiausiais kūriniais, priviliojo ir šito kiemo gyventojai, kurie paprašė jų kiemą padailinti įvairiapusiškai. Buvo tokia speciali Kauno miesto programa ir tokia minė galerija atsiranda ant garažo durų. Ir kaip pasakojo istorija, kad atvyko į kiemą Vytenis Jakas atlikti darbų, viename iš garažų stovėjo ir tokio tipo automobilis, labai panašus į Volkswageno automobilį. Tai matome tokiais kvadračiukais išdėlioti ir šitie automobiliai puošiantis šitą kiemą, ir tai yra menininko darbai skirti kiemo gyventojų įvairoviai paįvairinti. Na ir atkreipkite dėmesį į dar senų sandėliukų tvoras. Vytenis Jakas, atvykęs dailininkas į šitą teritoriją, pamatė nupieštą vieną gėlytę ir sukviečia kiemo vaikus, kurie tą darbą piešia, ir kartu su jais išdailino irgi šitą Žaliakalnio kiemą. Tai matome jo bendrą projektą. Toks liūdnas momentas šito gražaus kiemo, kuris vienas iš tokių pavyzdinių kiemų šitam rajone, yra tai, kad jame gyveno Dušanskis, jeigu teko girdėti, Lietuvos partizanų ir Vanago partizanų tyrėjas, bylos organizatorius. Jo suėmimo iki pat išvykimo į Izraelį buvo šitame name jo būtas. Tai va, tai toks, sakykime, lentelės tokiam žmogui neuždėsim, bet pasakyti apie vietą, kuri dabar tokia graži ir turinti ir juodą tokią atspalvę, galime šiandien. Prie pat turgaus yra dar viena tokia keista vieta. Kompleksas, matome, ir naujų tokių statybų, renovacijų vykęs. O kažkada sovietmečiu šitoje teritorijoje buvo Kauno miesto plokštelių fabrikas. Šelako plokštelės gamino čia 6 dešimtmetyje, pabaiga buvo ir 5 dešimtmečio. Ir to šelako plokštelės dabar galite pamatyti antikvariatuose. Kauno miesto Rygos fabriko padalinys buvo. Ir ko skiriasi Kauno šelako plokštelės nuo kitų, tai yra per vidurį uždėtas lipdukas buvo su rotušės ženklu. Na ir nedaugelis žino, kad Zanavykų gatvė, kurią mes dabar keliaujame iki pat pabaigos, tai yra carinių laikų gatvė, susiformavusi čia XIX amžiaus pabaigoje, kai buvo statomos baterijos Kauno mieste. Ir čia mes keliausime į vietą, kuri žinoma kaip 8 baterija. Ir būtent tose vietose ir buvo baterijos objektai stovėję, kai kurių formas dar galima pamatyti šitoje vietoje. Ir ant pačių pastatų pamatų
ir netgi pastatų sumūrinimu galima rasti ir detalės, senasias plytas, pačių baterijų buvusių šitoje vietoje, formos likusios įėjimo. Matome, kad pastatas netoks senas, bet įėjimo dalys, senosios plytos irgi buvo naudojamos šitų pastatų statybai. Tai galima sakyti, kad namai šitoje zonoje iškilę yra ant 8-osios baterijos pagrindo, kur buvo maisto produktai saugomi. Matome, kas liko iš tų baterijų. Tik tais apaugę žaliakalnio šlaitai ir štai tokie augalai. Daėjome iki pat pabaigos, iki Ramybės zonos, visai šalia Zanavykų gatvė vedanti į Savanorių prospektą, o čia Ramybė su kažkada tai buvusiu gražiu vaizdu į Kauno miestą. Keliaujame toliau į sekančias laidas.